Mane jau baigė uodai suėsti. Tu užsidėk švarkelį ne dėl to, kad šalta, bet dėl to, kad uodai čia labai kam. Taip. Dublis numeris 19. Ir neįstovi, jūs, netam... jūs per stygas nebraukit, net nebraukit. Iš jūs nebraukit. Nebraukit per stygas, nežinokit, nesigirdu. Jeigu kamera čia pastatai, Aistė matosi, Viktoro nesimato. Taip, čia va. Va, Viktorai, tai jis nesimato. Ne. Viktorui pasireiškia biškiai aukščio baimė, jis atgal neįsirano.